Sveiki visi, šiandien sužinosim CSGO lietuviai grupės Game On paprasto bilieto nugalėtoje. Kaip matote, prieš jūs yra sąrašas visų dalyvių, tai maždaug 20 žmonių. Kodėl tiek mažai, pabandysiu paaiškinti. Nuėję į Facebook mūsų grupę galite pamatyti net 44 šerus, tačiau paspaudę išvysime vos virš 20 žmonių sąrašą. Kodėl taip atsitiko? Tai puikiai paaiškina šis sakinys, žmonės tiesiog nebuvo padarę public share, kuris buvo vienas iš reikalavimų. Taip, privalo būti public. Kągi, gal pasiseks kitą kartą tiem žmonėm? Galim nukopijuoti visą sąrašą ir sužinosim pagaliau, kas keliaus į Geimoną. Kadangi random org rodo mano IP adresą, privalo jį išdengti ir randomais. Rokas Rukšėnas, sveikiname šį žmogų. Parašyk mums privačią žinutę ir mes pasakysim, kaip atsimti šį prizą. Kągi, o su visais kitais susitiksime spalio 31 dieną Siemens arenoje.